Tai vis tiek, finalas, tai kaip pasakyt, nieko nebereiškia, kas buvo prieš tai, kiek pergalių mes laimėjom, kiek jie, viskas prasideda iš naujo, tai laukia tikrai sunki kova ir kaip pasakyt, kiekvienos varžybos lems tą nulemstą eigą. 0-0, tai einam į pirmas varžybas, nežiūrim labai į priekį, einam į pirmas varžybas ir stengsimės palikti save visą ir iškovoti pergalę. Ar per tą savaitę nepametėt savo identitetų ir išlaikėt tą ritmą ir intensyvumą treniruotis, nors rungtynių neturėjot visiškai? Nemanau, kad pametėm, vis tiek sezono pabaiga, jau kaip pasakyt, tie kūnai mūsų įpratė prie to krūvių, prie visko, tai nemanau, kad čia kažkokia pertrauka to mums didesnė įtaka padarys, tuo labiau vis tiek turėjom treniruočių, tai kažkiek galbūt į naudą išėjo tai, kad atsigavom, pailsėjom ir tikrai nemanau, kad pametėm to nei susižaidimo, nei kažkotais ir būsim pasiruošę. Kiek galbūt stipriai tą derbį ir finalų nuotaiką jaučiama pačiam komandos vidu, kiek gali pakomentuoti šitą dalyką? Tai vis tiek, manau, sezonas buvo ilgas, nelengvas, buvo tiek tų gerų pergalių, tiek pralaimėjimų, tai žinom, kad ta finišo tiesioji ir turim tiesiog nusiteikti, užsimotyvuoti serijai ir, kaip sakiau, išeiti aikštę, palikti save ir viskas, nedaug to laiko liko, tai vienas iš paskutinių varžybų, tai viskas, nebėra, kaip pasakyt, kur taupytis. Kiek svarbu galbūt neperdėti tokioj karštoj rungtynio atmosferoj, išlaikyti tą ramybę ir neleisti emocijams paimti viršų? Tai svarbu, manau, vis tiek tų serijų, ypatingai finalinių, vienas iš tų svarbiausių dalykų. Tai neperdėk, nesudegti kažkur, tą išlaikyti šaltą protą, nes tikrai, vėlgi, sezonas ilgas, galbūt tų nervų kartais gali būti daug, bet turim, kaip pasakyti, su šalta galva viską daryti ir išėti šalta galva ir pasiruošus kovoti. Kiek tos pirmos rungtynės galbūt gali užduoti tinkamą toną visai serijai, nors galbūt į tą bendrą vaizdą dar anksti žiūrėt, bet kalbant būt apie tą pirmąjį mačą, kiek jis svarbus iš tikrųjų? Tai labai svarbus, aš sakyčiau, kad pirmas tos rungtynės yra kaip ir serijai pačias svarbiausias, nes vis tiek tu užduodi toną tai serijai. Tuo labiau vėlgi neturim namų aikštės pranašumo, tai suprantam, kad išvykui turim laimėti bent vienas rungtynės iš dviejų, kad kaip pasakyta, tą namų aikštės pranašumą sugražintumėm, tai labai svarbu ir kaip pasakiau, eisim į aikštę ir bandysim laimėti. Pats esi Vilnietis, finale varžovas Žalgiris, nors ir esi jau prie Žalgirį finale žaidęs. Papildomas motyvacijos turbūt čia nereikia, bet kiek iš tos emocinės pusės yra daugiau visko, aštriau ir viskas, tas bendras vaizdas daug didesnis iš visų žiūrovų? Nu, manau vis tiek čia, kaip ir įprasta, tas derbis Žalgiris rytas nuo senų laikų, ta prasme, tai vadinamas El Clasico lietuviškasis, tai natūralu, visi laukia tokio finalo ir tiek ir mes. Laukiam ir noris laimėti prieš stipriausius. Vilniaus ryto pica jau prekyboje. Paragauk juos visuose Brooklyn Brothers restoranuose Vilniuje arba užsisakyk tiesiai į namus.